Я в баю. В баю, ты пускай на потом, в такие смысле, в мэй. O prezidentė labiau mėsą ar saldumynus mėgsta? Ne ta, ne ta. Ne visai. O kas yra apie patiekalą? Žuvis, jūros gėrybės. Taigi žuvis esu. Aš esu. Nieko nesakau. Patys gėrybės. Ačiū. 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 Tokius va, tokiam sąlygom. Žiūrėkit tą... Leisim, jeigu aš gal čia? Ar ten? Kur geriau? A čia va, tuojau. Taip, va. Šiaip nu, biški per soras toks, kaip užgaviniam priklauso, kad būtų daug ir riebiai. Nes jau rytoj reikės sėdėti ir mažiau valgyti. Taip, taip. Gerai, tai čia šakutė tik viena. Gerai, gerai. Nu jau labai šiek tiek, aš be kokio lašinio... Tai nieko čia labai dietiška. Tai kam dietiška šiandien? Duokit svirgų. Nu, negalima dėti. Visi turi paragauti. Taip, visiems. Na, užgavinių visada laukiame, nes vis norime tą žiemą greičiau išvaryti. Šiemet lyg ir varyti nelabai reikia, ypatingai anksčiau išėjo ir turėjome labai mažai to žiemos ir to sniego. Bet kokiu atveju kovo pirma, taip sutapo, pirmoji pavasario kalendorinė diena ir iš tikrųjų užgavinios kaip tik simbolis, kad jau šiandien turime pavasarį. Sakyt, kur jūsų kaukė? Mano kaukė. Kažkas paėmė, bet buvo labai graži. Velnas toks didelis ir su labai dideliu dantim. Bet labai džiaugiuosi, kad gavau meistro padovanotą ir išdrožtą kaukę ir labai graži. Visai nebloga. Rimta, tikra, net dantį turi. Ačiū. Sėkmės visiems.